aišku, mano karjerai buvo įvairių finalų ir 4-0, ir 4-3, ir 4-1 mes laimėdom. Aš manau, net sunku pasakyti, ko tikėtis, nes mes galim sakyti sezoną, jeigu prašiau žaidę, nes sezoną jeigu labai gerai žaidė. Galia, nežinau, mes kažkiek atrandam save. Jie tokie atrodo blankokį, bet finalas yra finalas ir aš manau viską lengvai smulkomis. Gal pasakyti, kad dabar jėgų balansas praktiškai įsilygino, sakykime, pradžioje buvo Žalgirio su išvykimo, jūsų pasakymo? Aš manau, nu, Žalgiris prarado šiaip svarbų žaidėją kūną, kuris, kiek man teko žaisti finalą, būdo visada X faktorius. Ir gal tik praeitis metus prašau sužaidėjo, negavo MVP finalo, bet šiaip žaisdo vienas realiausias protantų buvo LKL finalo MVP. Tai manau, didelis faktorius jis yra tas, nes jis tikrai daug padarydavo darbą. Antras, Džiberas irgi namaišydo jam ir tikrai sustikindavo į tą gynybę. Aišku, buvo gerai sukomplektavę ir pas jos darėjo, lygia gerų daug žaidėjų. Jis įdomus finalas. Žiūrint, Žalgiris turi namų pranašumą. Kiek tokioje serijoje svarbus namų pranašumas? Kiek atsimenu, tai buvom ir mes išvykoje laimėdavom, ir jie išvykoje laimėdavo ir išsilygindavo. Nu, visada tokios pirmos varžybos, manau, būna pačios nerimdavo. Ir kartais ne visada namų aikštį padeda. Kokios gali įsitikėti serijos? Kokio ilgio, kiek rungtynių? Žinau, sunku prognozuoti. Nežinau, aišku, manau, 4-3, mūsų mes.